Mes šokį transveras. Šokėjai stovi, susikibę rankomis paprastai žemai, keturiais žingsneliais juda į priekį, apsisuka ir atbulomis tą pačią kryptimį keturiais žingsneliais juda pirmin. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kartojam tą patį. 1, 2, 3, 4. Ir dar kartą. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Antra dalis. Šokėjai pristatomuoju žingsneliu juda į vidų, į šalį. Ir mergina apibėga keturiais žingsneliais. Kartojam tą patį. 1, 2, 3, 4. Į vidų, į šalį. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Na kągi, muzika.